gal teks iškarpyti kai kuriuos fragmentus. Berengdamas po pranešimą supratau, kad per daug apžiojau. Bet pabandysiu pristatyti kelis esminius dalykus. Taigi, kokius klausimus aš bandysiu per šias 20 minučių spręsti ir į ką atsakyti. Pirma, ar egzistuoja vieninga karo samprata? Antra, kas skiria skirtingas indijos tradicijas? Hinduizmą, džainizmą, budizmą, būtent karmos sampratos klausimą. Koks karmos ryšys su priežastingumu, morale ir persikinimo koncepcija? Kas formuoja ir lemia karmą? Ar karma yra fatalistinė koncepcija, kaip dažniausiai teigiama yra vakaruose, ar palieka vietos pasirinkimui? Ar egzistuoja Indijoje atsitiktinumo samprata? Na ir galiausiai trumpai, kas yra sėkmė. Taigi matau šią klausimą labai daug. Trumpai pradedant nuo ištakų. Na, turbūt visiems žinoma, kad vediškose tekstuose tai yra žodis karma, jau rigvedo minimas nuo sanskrito šaknies kr, nusako veiksmą, aktą, atlikimą. Pirmiausia, tai buvo ritualinis veiksmas, ritualinė taiga. Jau ankstyvieji filosofiniai tekstai Upanišados akcentuoja priežastingumo ir etikos ryšį ir sakoma, iš tiesų per gerus darbus žmogus tampa geras, o per blogus blogas. Tiesioginė priežastingumo grandinė. Karmos samprata pripažįstama hindų, budizmo, džainizmo ir sikhizmo tradicijoje. Tai keturios tradicijos, religinės, filosofinės pripažįstama koncepcija. Kokios ištakos? Vėlgi, versijos yra kelios. Vieni mokslininkai teigia, kad jis susiformavo ne brahmaniškam, tai yra šramaniškam kontekste, vėliau buvo observuota vediškos tradicijos ir hinduizmo. Visai kitas priešingas polius, irgi turintis daug palaikymo, teigia, kad doktrina susiformavo brahmaniškam kontekste, o vėliau pateko į budizmo, džainizmo ir kitų tradicijų idėjinį lauką. Na, vėlgi, kaip teigia, pavyzdžiui, Flaherty Lendi, kad iki šiol nesutariama, ar karma yra teorija, ar modelis, paradigma, metafora, doktrina, ar metafizinė nuostata. Ir mes galime faktiškai naudoti visus tos terminus, bandydami nusakyti, kas yra karma, nes vieningo apibrėžimo nėra. Vakaruose mes puikiai žinome, iki šių dienų skaitome įvairiuose tekstuose, kad karmos doktrina yra fatalistinė, atsirado kaip egzistuojančios Indijoje socialinės neteisybės racionalizavimas. Tokį teiginį mes sutinkame visur, iki šių mūsų dienų. Taigi, karmo ir priežastingumas. Brihadaranyaka Upanišadoje kažkur 70 amžius prieš mūsų erą, na, prieš 3000 kažkur metų, mes turime tokią citatą. Kaip elgis ir neikia kas, koks jis ir tampa. Kaip geradaris tampa geras, o piktadaris tampa piktas. Per tyrą darbą tampi tyras, per blogą blogas. Sakoma, jog šį žmogų sudaro norai. Kokie tad norai, tokie siekiai. Kokie tad siekiai, tokie ir darbai. Kokie darbai, tokie ir vaisiai. Prie ko prisirišam mintis, su tuo darbai siela susiriša. Priejus savo veiklos galą, išėjo nuo pasaulio, grįžta vėl į šį naujiems darbams. Taigi matome, postuluojamas ne vien tik priežastingumas. Priežastingumas siejamas jau tiesiogiai su persikūnymo ir atgimimo koncepcija. Čia galime taip pat išvelgti ir analogijos metodą, kuris teigia, panašus veiksmai sukelia panašias pasekmes, nes kokie darbai, tokie ir veiksmai. Galbūt primenu, kad karma Indijoje simbolizuoja nacionalinį gėlį, tai yra lotoso žiedas, dėl dviejų priežasčių, kadangi lotoso sėkla ir yra pačiame žiede. Taigi tai yra pats save generuojantis augalas, kita priežastis, kad lotoso gražus žiedas auga giliai iš dumblo. Taigi, jo ištakos yra dumble, kad gali būti tas stiebas pakankamai ilgas. Tai vėlgi simbolizuoja savotišką priežastingumo ryšį. Kelios perspektyvos. Pirmiausiai, pavyzdžiui, pažvelkime labai koncentruotai į Patandžalio jogos sutros tradiciją, kuris yra ko gero vienas seniausių tekstų, analizuojantis kelias svarbias, sakyčiau, psichologinės sąvokas, kurių pagalba aiškinamas karminis mechanizmas. Pirma sąvoka, tai yra samskaro. Įvairiai labai verčiama, sudėtingai verčiama, aš naudoju pasamoniniai polinkiai, nes tai yra įvairių ankstesniuose gyvenimuose ir šiame gyvenime sukauptų patirčių įspaudai nugulę sąmonės gelmėje. Ir visos mūsų emocinės, kognityvinės, mentalinės, intencionalios patirtys egzistuoja šių nesamoningų tendencijų pavidalu ir reiškiasi kaip mąstymo jausenos elgsenos polinkiai, motyvuojantis visą mūsų nesamoningo pasirinkimo erdvę. Čia reikėtų irgi labai atsargiai, aš jas nekišu jokios nei freudinės, nei jungistinės nesamoningumo sąvokos. Tiesiog kalbam apskritai apie nesamoningumą.
Antras terminas, kuris yra labai svarbus, kuris žinomas taip pat budistiniuose tekstuose, tai yra vasanos, gali būti vertimas kaip instinktai. Tai faktiškai iš ankstyvesnių gyvenimo atsineštos instinktyvios elgesio tendencijos, kurios būdi sąmonėje kaip latentinios elgesio potencijos. Vienam tekste buvo labai gražiai nusakyta ėsti, loti, daugintis. Tai yra baziniai instinktai, giminiški instinktai, kuriais vadovaujasi, dauguma žmonių. Jie yra siejami Patandžiulio psichologijoje su būtent vasanomis. Taigi vasanomis gali būti vadinamos įgimtomis apskaromis, įgimtais polinkiais, ir jos iškyla kaip prisiminimai ir kaip tam tikri sąmonės teršalai, kurie iškreipia mūsų pasaulio matymą skirtingais nuspalvindami atspalviais. Padėdo puikybės, geismo, godumą ir taip toliau. Labai svarbus terminas yra naudojamas Patandžiulio Jono sutroje, tai karma šaja, karminis šleifas. Šitas terminas atsiranda kaip? Būtent samskaros, nesąmoningi polinkiai, kartu su instinktais, kartu suformuoja karminį šleifą, kurį mes galime versti kaip veiksmo palikimas, to žodžiu. Tai yra tai, kas lieka po veiksmo. Na, palikimas kaip ir likimas. Karmos pėdsakas, karmos šleifas, karmos palikimas. Ir jis gali būti dvejopas. Regimas, besireiškintis šiame gyvenime, ir neregimas, laukiantis ateityje pasireiškimo progų. Ir būtent regimas karminis palikimas, ar palikimas, suformuoja tris esminius šio gyvenimo dalykus ar Patandžiulio. Tai yra lemia gimti, kur gimstame, kokia šeimoje, kokia aplinkybėse, antrą gyvenimo trukmę ir sveikatą. Ir trečia, tai yra kasdienių patyrimų pobūdį. Tai yra, ką mes patirsime savo gyvenimą. Pastarasis susijęs su dar vienu svarbiu dalyku, tai yra savivoka, kaip mes patys save matome, kaip patys save vertiname. Ir pakeisti netiškumą, to yra labai sunku. Tokiu būdu karminės sėklos, vasanos ir įpročiai sukuria žmogaus prigimtį, formuoja savivoką, o pastaroji lemia individo patyrimo ir aplinkybių pobūdį. Taigi karma, tai yra faktiškai charakteris, galima taip sakyti. Štai kodėl karmos dėsnės gali būti traktuojamas kaip psichologinis principas, ypač žvelgiant iš Patandžiulio jogos tradicijų, neatsiejamas nuo polinkio, įpročio, charakterio ar pastarųjų palikimas. Karma ir moralė, vėlgi, jei kiekvienas veiksmas sukelia pasekmę, pastaruoju pasireikš ar šiame ar kitame gyvenime, tuomet ypatinga reikšmė įgauna moraliniai mūsų veiksmų aspektai. Individuo esama situacija aiškinama referuojant į dabarties ir praeities veiksmų etinį atspalvį, taigi gera karma vertinama kaip dharma, bloga kaip adharma, nusižengimas, neteisybė. Na ir labai dažnai kai kurie mokslininkai teigia, kad karmos teorija yra esmiškai etinė teorija, nes kalba apie tai, koks ryšys yra tarp žmogaus motyvų ir jo moralinės atsakomybės. Apie karmą ir atgimimą aš jau kalbėjau, aš čia gal peršoksiu šitą dalį, paliksiu, tik paminėsiu, kad karmos reinkarnacijos koncepcijas atmetė dvi mokyklos Indijoje. Pirmiausia, tai materialistinė čarvokų mokykla, kuris skelbė moralinio skepticizmo poziciją. Ši mokykla teigia, kad kauzalumą lemia daiktų žmonių prigimtis, jų sąveika, veikla dabartyje, anapusinio gyvenimo nėra, karmos nėra, priežastingumo nėra. Priešinga mokykla, vienintelė Indijoje tikrai fatalistinė mokykla, tai buvo vadinama adživikų, heterodoksinė mokykla, kurios lyderis Makali Gosala, 5 amžiui prieš mūsų erą, karmos teoriją laikė didelę klaidą, kas liūdėjo, jog kartamantį karmos teoriją buvo puikiai žinoma ir įsitvirtinosi Indijos kultūroje. Ir skelbė vadinamą Niyati Vada doktriną absoliučios lemties. Čia labai tinka tas žodis, kurį paminėjo Radvilė, lemtis kaip nekeičianybė visiškai. Nuo mūsų niekas nepriklauso. Visos Indijos mokyklos, budistai, hindai, džainai, sikhai, iš esmės tiek čarvakų naturalizmą, tiek ypač tokia rezignacinė adživikų pozicija kritikavo. Taigi Indijoje kritikuojamas fatalizmas. Hinduizme karma klasifikuojama labai plačiai, aš čia gal irgi neapsistosiu, paminėsiu, kad ko gero vieną išsamiausių karmos įvairių kategorijų aprašymą mes turime Šankaračarjos, Šankaros, Advaita Vedantos patriarcho 8 amžiaus tekstuose. Na ir čia turbūt kas skaitė, girdėjo, tai yra tipai pagrindiniai, Sančita, ankstesniuose gyvenimuose sukaupta karma, kuri reiškiasi šiame gyvenime.
prarabdha karma, vaisius mokinantį karmą, tai yra sukaupta karmos dalis, kuris kleidžiasi dabarties gyvenime ir formuoja dabarties patyrimą. Gali būti fiksuota, nestabili arba mišri, ir būtent nestabili bei mišri ir gali būti koreguojama įvairiomis religinėmis priemonėmis. Ir būtent, sakykime, iki šių dienų astrologija sako, kad jie koreguoja būtent va šitą vadinamą adridha arba dridha-adridha, tas dvi karmos dabarties rūšys. Na ir prarabdha karma vėlgi, vaisių nešantį prarabdha karma irgi yra dvejopa, priemana karma, tai mūsų šiame gyvenime formuojama karma, kuri keliauja į sandėlį ir galiausiai agamin karma, ateities būsimoji, kuri kažkada reišis ir nieks negali pasakyti kada. Tai tokia yra bendrasnė schema, pripažįstama su įvairiom išlygom, įvairiom interpretacijom skirtingų hinduizmo ir religinių mokyklų. Trumpai apie karmą džainizme. Džainizmas, priminsiu, vienas seniausių Indijos religinių filosofinių tradicijų, na, taip nuo 6 amžiaus, nuo Budos laikų, bet galime ją kildinti ir nuo seniau. Džainų praktikos tikslas – atskirti sielą nuo materijos. Džainams karma yra subtili materijos forma. Ne koks nors kauzalumo principas, o materija, kurią individas priklausomai nuo savo minčių, veiksmų pritraukia prie sielos ir užteršia ją. Taigi, karma yra materija, kuri užteršia sielą. Na ir negatyvios emocijos apsprendžia mūsų veiksmų kokybę, taigi pritraukime ir sunkesnę karmą savo veiksmais. Ir jinai slypi sąmonės saugykloje ir formuoja mūsų norus, troškimus, poreikius. Sukuria kentėjimus, taigi tikslas yra sustabdyti naujos karminės materijos srautą į sielą, kitas tai yra išvalyti iš sielos jau esamą sunkę karminę materiją. Nirvana, vadinkime, irgi šitas žodis naudojamas džaino tradicijoje, reiškia iš esmės visos karmos panaikinimą, išvalinimą. Pabrėžiu, kad džaino karmos teorija tikrai nėra fatalistinė, ne, žmogaus pastangoms suteikiama ypatinga reikšmė. Žmogus gali ir iš esmės privalo ir anksčiau ir galiu, kiekvienas turės iškuopti savo sunkią materijos karmą. Na, čia neapsistosiu, parodyti, čia yra schema tokia, kaip klasifikuoja karmas džainai. Tik paminėsiu skirtumą tarp vadinamų išorinių ir vidinių karmų ir atkirdėmės į vidinės, kurios yra sunkesnės. Jos kokios yra? Reikmė temdantį karmą, pažinimą temdantį karmą, gyvenimo kliūtis sukelianti karmą, sąmonės sumaištį kelianti karmą. Tai yra tokios vidinės, na, vadinkime, psichinės karmos raiškos formos, išorinės lemia išorinius dalykus. Džainai mėgsta tų karmos klasifikacinių schemų, džainų tradicijoje yra pakankamai daug. Na ir galiausiai budistinė tradicija, ties kurią noriu daugiau apsistoti, kiek laikas leis. Labai svarbus terminai karminiai vaisiai, karmos subrendimas, karma phala, karma vipaka. Jau palyginti senajame kanone karma klasifikuojama trijopai. Minčių karma, veiksmų karma ir galvos karma. Stipriausia yra minčių, nes nuo jos priklauso kūno ir kalbos veiksmai. Na ir galime sakyti, kad budizmas iš esmės karmo sampratos akcentą perkelia nuo veiksmų į moralinį, motivacinį, ketinimų impulsų lygmenį. Štai kodėl yra sakoma, kad neintencionalūs, netyčiniai veiksmai neturi didelio karminio svorio. Didžiausia karminė svorio arba pasekmės kelia veiksmai, kurie atliekami sąmoningai, ir jie yra sunkesni. Garsioji frazė iš Anguttara Nikajos Budos, Buda sako, aš sakau jums, vienuoliai, ketinimas yra karma. Palikalbu kama. Ketinimų genamas žmogus kūrė kama savo kūno, kalbos ir proto veiksmais. O čia tokia ypatinga jau garsi formulė, kuri yra interpretuojama įvairių tradicijų. Na, vėliau, pavyzdžiui, 4 amžiuje Vasubandhus jau sanskrito tekste savo garsioje enciklopedijoje Dharma Kosha sako, kad reikia tą patį. Karma yra intencionalūs stimulai, četana, ir jūsų kelti veiksmai. Taigi ką matome, kad iš esmės visos faktiškai budistinės tradicijos kalba, kad karma apsprendžia intencijos. Intencijos, kurios lemia mūsų veiksmus, četana. Tai sunkiai verčiamas žodis, turi pakankamai daug skirtingų interpretacijų, gali būti nusakomas kaip ketinimas, intencija, potraukis, akstinas, stimulas ir panašiai. Dažniausiai interpretuojamas kaip konatyvinis,
arbalinis veiksmo aspektas, suteikiantis veiksmų ir etinį atspalvį, ir kuris reiškiasi bet kurioj iš šešių sąmonų. Priminsiu, kad budizmo tradicijoje mes turime šešias sąmonės. Tai yra kiekviena iš jų formuoja specifinę regos, klausos, judėjimo sąmonę. Visi fiziniai ir mentaliniai reiškiniai yra sąlygoti dariniai, todėl laikiniai. Tačiau yra nulemti priežastinio sąlygotimo. Sami dalykai, ką jie sako, tai trys dariniai – kūno dariniai, žodiniai dariniai ir proto dariniai. Taigi turime antrą labai svarbią sąvoką susijusią su karma, tai yra samskara, kurie apibūdina tuos mentalinius darinius. Na, angliškai parodžiu mental factors, mental formations, mental events, mental constructions, polinkius, norų, valios impulsus ir panašiai. Tai yra terminas samskara. Ir samskaros yra klasifikuojamos. Vat matome, Abhidharmos mokyklos pateikiau vieną iš tokių klasifikacinių schemų, kiekviena mokykla skirtingai klasifikuoja, reiškia samskaras, ir vat matom volišiam, ten raudonai pabrūkti, nežinau, ar matosi, yra būtent tai, kas nusakoma kaip četana, tas valios impulsas. Problema yra, kur kaupiamos veiksmais ir ketinimais generuojamos karminės sėklos. Jei nėra, kaip žinote, budizme individualaus aš, nėra permanentinio sielos, vyrauja nulatinis tapsmo kaitos anitija principas, teigiantis, kad nieko nėra stabilaus. Na, įvairios mokyklos sprendė šitą klausimą, aš dabar neapsistosiu ties tuo, paminėsiu vieną iš tokių ryškesnių pavyzdžių, trečiam amžiui viena iš mokyklų Indijos, Jogačaros vadinamoji, mokykla įvedė sąmonės saugyklos arba kaupiančiosios sąmonės koncepcija, Elaja Višniana, pasak kurios, iš esmės, visi žmogaus patyrimai, jie ir intencijos, ir motyvai nugula, sakykime, tam tikrų sėklų, įspaudų, pavidulų, tai vadinamoji sąmonė saugyklo, ir po to reiškiasi iškyla į paviršių, kaip tam tikri mūsų veiksmų imperatyvai, nu, motyvuojantis mūsų kažką daryti. Dar viena labai svarbi koncepcija yra priežastinio kilsmo, pratytie samutpada. Aš visos neskaitysiu, jūs matote, tai yra 12 grandžių, kurios apsprendžia iš esmės nulatinį žmogus gyvenimą, grįžimą į gyvenimą. Pradedama nuo Džara Marana, nežemiškos kartos yra senatė mirtis, tai lemia gimties įvairovę ir taip toliau, taip toliau. Ir galiausiai, kas mums yra svarbu, 11. Sąmonė ir ankstesnis į gyvenimuose sukauptų polinkių, samskarų padarinys. O visos tos intencijos samskaros, kurios lygi naują gyvenimą, kyla iš neišmanimo arba nesąmoningumo. Tai ką mes turime, tai yra garsus, puikiai mano visiems žinomas būties ratas, Bhava Chakra, cikliškos egzistencijos simbolinė ikonografija, kur priminsiu 12 šitų išorinių grandžių, kurios formuoja tiek gyvenimą, yra išorinis ratas, ir čia pavaizduotos tos grandys, ir štai 11 grandys va čia yra, 11 priežastingumo grandis, tai yra ir samskaros. Samskaros, kuri vaizduojama puodžymiai, kuri žiedžia puodus. Na, teologinėse sistemose tai Dievas, kuris formuoja mūsų likimą, čiagi mes patys formuojam savo likimą. Būtent samskara yra savotiškai dar vienas šalia četana, šalia impulso ir karmos simbolis. Trys modai, kurie suka. Na, vėlgi, turime grandinę neišmanimas. Iš jo kyla ketinimas, iš čia veiksmas, kūniškas mentalinis, verbalinis, galų gale formuojama latentinė karma, apie kurią nepasakosiu, nėra laiko. Iš čia nesąmoningi polinkiai ir galiausiai vėl naujas ketinimas. Ir sukasi mūsų sprendimų paieškų rankas. Na, vėlgi ryšys tarp priežasties ir pasiekmės nėra linijinis, jis yra tiesiog pluralistinis, kaip vadinu, pluralistinis kauzalumas, nes yra daug sunkiai suvokiamų priežasčių, kur mes nematome. Ir vėlgi, vienam iš tekstų Buda perspėja, kad karmos pasiekmės yra vienas iš keturių nesuvokiamųjų temų, kurios negali būti paprastam ir tingajam suvokimu. Buda sako, kas supranta priežastingumo grandinę, tas supranta dharmą. Priminsiu, kad Nagardžiuna, garsusis dekonstruktyvistas, sakė, niekas pats į savęs neatsiranda. Viskas iš kažko kyla, viskam yra priežastis. Na, šiuo atveju priežastis, vėlgi pavyzdžiui, yra avidija, neišmanimas. Beje, garsus budizmo mokytojas Čiogam Trumpa Rinpoče, kada jis yra pasakęs, kad neišmanimas yra ypatingai išmanus. Nes žmogus skiria ypatingai daug energijos ir jėgų, kad įsitiktų savo iliuzinį aš. Taigi neišmanimas turi tą
budrumo sulaikinė prasme atspalvį. Paskutiniai būdo žodžiai prieš mirtį. Vienuoliai iš tai, ką jums kelbiu, visi sąraugyti reiškiniai, samskaro, galim garsti, mentaliniai dariniai, polinkiai, valios impulsai, yra laikini, tad uoliai siekite įsivadavimo. Vėlgi, ką mes matome, akcentuojama būtinybė siekti įsivadavimo, tai yra asmeniniam pastangom, įsivadavimas įmanomas. Čia daug klausimų kelių, ar karmos teorija paaiškina blogio šaltinį, kaip susitaikyti su sunkumais, ir kaip jau neatsakinėsiu visą tai. Vienas klausimas, ar budistinė laisvės samprata yra deterministinė ar kompatibilistinė, mes tos terminus išmokom iš vyro šiandien. Tai pakartosiu, kad iš esmės mes galime kalbėti apie kompatibilistinę, ir daugumas tyrinėtojų sako, kad budistinė pasirinkimo karmos teorija yra kompatibilistinė, tai jinai, suderina, sakykime, likimo ir žmogaus valios pasirinkimo galimybę. Tačiau, gal prasmingiau tokiu atveju kalbėti ne apie laisvą valią, bet apie vidinį psichologinį determinizmą, kuomet mūsų intencijos, mūsų ketinimai, norai apsprendžia visą tą ratą. Vėlgi, budologas Garfieldas gražiai yra pasakęs, pasirinkimas įvyksta, kalbėdamas apie vidinę tradiciją, kai mes patiriame konkuruojančius motyvus, apsvarstome alternatyvias priežastis, iš kurių kai kurios stipresnės gali sukelti alternatyvius veiksmus, o viena dominuojanti priežasčių grupė sukelia konkretų veiksmą dėl mūsų psichologinių polinkių ir kitų pažintinių bei valinių tendencijų. Taigi, kokią galime daryti išvadą? Ne mes pasirenkame ar kontroliuojame savo veiksmus, bet mums yra suteikiamos pasirinkimo ir kontrolės galimybės, jau savaime yra karminio proceso pasiekmė. Tai, ką mes turim galimybę pasirinkti, jau yra suformuota tam tikro mechanizmo. Taigi likimas lemia ne konkrečius veiksmus ar vidinės žmogaus savybės, tiek tam tikrų veiksmo aplinkybių ir tam tikro elgesio galimybės ir progas. Priminsiu, kodėl kyla problema kalbėti apie laisvą valią budizme, nėra valios subjekto, nėra aš. Aš yra iliuzinis darinys. Asmuo yra fikcija, kintantis srautas. Nėra permanentinės sielos, nėra permanentinės subjekto. Todėl kalbėti apie laisvą valią, reiškia, kam priskirsime mes tą valios sampratą. Tačiau bet kuriuo atveju valią, laisvą, mes turime galimybę nugesinti savo karmą. Štai kodėl budizmo požiūriu būtina siekti ne abstrakčios socialinės laisvės nuo išorinių veiksmų, o psichologinės laisvės nuo vidinio psichinio inertiškumo ir savo elgesio automatizmo, arba priešingai laisvės nuo savo paties įsivaizduoto individo reikšmingumo. Na ir dvi paskutinės temos, ar egzistuoja atsitiktinumas? Irgi labai plačios temos. Semantinis laukas, terminas, jedriča, atsitiktinumas. Atsitiktinis, netikėtas, spontaniškas, sėkmingas paties valia. Tai kai sutinkam tekstą sanskrito terminą jadriča, klausimas, ką mes pasirinksime, kurią semantinę interpretaciją galime pasirinkti paties valia. Tai reiškia atsitiktinumas paties valia. Yra terminas daiva, kas reiškia likimą. Tai numatomas apčiopiamas karmos aspektas. Pavyzdžiui, astrologija visi sako indį, bet ir analizuoja daivą. Daugybė yra prieveiksmių tokių, kaip daivėna, daiva, daivaša ir taip toliau, kurie reiškia atsitiktinai arba likimu. Veiksmas įvyksta per likimą. Taigi faktiškai nėra ribos tarp atsitiktinumo koncepto ir likimo koncepto. Man pasisekė ją pamatyti, sa daivana mama vačiana patam lieta, daivan. Man pasisekė reiškia, man likimas lėmė, mano karma suformavo. Pasisekė reiškia karma sprendė. Būdai irgi neigia atsitiktinumo sampratą, yra vienas tekstas garsus. Priminsiu, kad Jungas, kalbėdamas apie sinchroniškumą, kurį vadino netiesioginių kauzalumų, glindžiamų prasmingų atsitiktinumų ir akauzalinių paralelizmų, pareiškia, kai mes neįsisąmoninama savo vidinės situacijos, ji pasireiškia išoriškai kaip likimų. Tai šiam prasme, propagavo tai viena artima būtų budistinė atsitiktinumo sampratą. Ir porą žodžių apie sėkmę. Taip, kasdienybėje indai retai naudoja karmą, vyrauja sėkmė, yra terminas bhagya, galimybė, sėkmė, pasisekimas, laimė, tai ir šiuolaikinė Indijos kalbomis, jis kilęs iš to paties žodžio kaip ir bhagavat, tai yra Dievas yra sėkmės skirstytojas, vėlgi kažkiek atlieka tai, ką kalbėjo Radvilė. Bhagya nusako ne transcendentinį likimą, ne abstrakčią lemtį, o labai konkrečias sėkmingas gyvenimo aplinkybes.
Vėlgi Indijoje, taip pat kaip minėjo Radvilė, vyruoja ne kiekybinė, o kokybinio laiko samprata, tai yra palankus ir nepalankus laikotarpiai. Štai todėl kiekvienas veiksmas, jisai turėtų būti atliekamas tam tikrų metų, arba atliekamas tam tikrų metų įgauna tam tikrą kokybę. Taigi Indijoje dažnai sako, kad reikia gaudyti palankės sėkmės akimirkas arba gyvenimo periodą. Na, paprastai astrologas padeda nustatyti tos palankių periodų. Išvados. Jūs matote, mano laikas baigėsi, aš išvažiuoju. Aš pasakysiu, kad populiariam lygmenį vis dėlto karmos teorija dažnai yra siejama su teologinėmis atlygio bausmės sampratomis. Nors ir rašau, kad karmos teorija Indijoje atlieka savotišką terapinį vaidmenį, nes skatina pirmiausiai ieškoti priežasčių savyje, tačiau vėlgi mes turime labai daug tokių atvejų, kai karma prisidengiama pateisinant savo socialinį pasyvumą ir panašius dalykus. Modernistinės karmos interpretacijos, Vivekananda, Šri Aurobindo, Radhakrišnanas įvedė visai naują jau evoliucinį, progresyvios karmos sampratą, turi daug ką bendro su New Age, su filosofija ir kitais dalykais. Ačiū už dėmesį. Indijoje vardas Daiva. Ne. Ir karma nėra vardas. Beje, aš nežinau, kad patyrinėti šaltinius, bet yra tokia, kažkur yra skaitas, kad šitą vardą į lietuvišką apyvartą įvedė Vilhelmas Tarus Kavidinas, posūkos, kuris domėjosi Indijoje, ir jis aptiko tą vardą. Nelabai domėjosi matyto vardo prasme ir tą savo literatūrinius personažus įdėgė. Iš esmės, aš visą laiką sakau, kad visos moterys, kurios turi vardą Daiva, jūs yra dar. Daiva tai yra dalia. Gal paskiriasi žmogaus, kuris jau išėjo iš tos samsaros veiksmas nuo karmio, kuris dar samsaro. Jis tiek nelieka kvano įsidėta, ne? Jeigu jis grįžta kaip asmuo ir asmenybė, o tai tada skiriasi. Na, čia galima irgi dėl kurią lingvistinę, lingvistinę, džaino, jogminę perspektyvą, jos nėra identiškos, jos skiriasi. Man atsitiksi, buvo parodyti, kad nėra vieningos karmos sampratos. Na, aš jį kaip juokauju, kad Lietuvoje mes turime vieningą karmos sampratą, kuri yra grįžiama kaip tas karmos diagnostikas, kaip parašė. Lazerį buvo reiškas. O čia yra vieninga, vieninga karmos samprata. Tai iš tikrųjų reikėtų kalbėti apie atskiras tradicijas, bet iš esmės ta karmos dalis, bet visos tradicijos tiktų, kad ta karmos dalis, kuri lemia mūsų buvimą, jinai netgi pasiekus, pavyzdžiui, būdą patyrėmų švietimo, vadinkime, reiškia, nebegeneravo naujos karmos savo veiksmais, bet dar ankstesnė sukaupta jo karma, čia jau galima pasiremti tą vadinamą sančitą karmą, hindų terminologiją, liepė jam dar gyventi iki, nežinau, 5 metų ir tik tada atsikratęs kūno jau galutinai įsėmė karmos veiksmus. Tai yra dvi nušvitimo sampratos, viena, kai tu pasiekęs nušvitimą įsivaduoji nuo karmos generavimo, bet dar turi suvirškinti, ką jis anksčiau padaręs. O antra, kai tu jau galutinai įsivadavęs ir nukėdžiu. Ir tada kas? Tai yra vienas iš vadinamų neatsakomųjų klausimų, kurios dar, pavyzdžiui, kategoriškai neatsakydavo, sakydavo kvaili, neprasmi klausimai. Bet čia ne jums atsiprašau. Ačiū.